raidės. Dvigubą B, X ir Q. Ar leistės rašyti lietuviškuose pasuose? O gal tai sunaikins mūsų abėcėlę? Galbūt kaip tik tapsime draugiškesni europiečiai, nes pasak statistikos, mišrių santuokų Lietuvoje tik daugėja. Skaičiuosime visus už ir prieš. Tad pradedam žaidimą. Į aikštelę išbėga Europos žmogaus teisių fondas, sakantis, jog kas savaitę atsiranda 2-3 atvejai, kai žmonės nukenčia dėl šių trijų raidžių rašybos pasuose. Dažniausiai tai lietuvės ištekėjusios už užsieniečių. Ir atitinkamai visose dokumentuose, banko sąskaitose, vairuotojo pažymėjimuose turi originalią vyro pavardę, bet deja, Lietuvoje yra nesulietuvinama. Ką tai reiškia? Grįžus į Lietuvą moters pavardė pakeičiama, o užsienio dokumentai negalioja. Teismai teigia, kad tai pažeidžia privatų žmogaus gyvenimą, bet kamuoliai rankas perimosi kalbos komisija mano, kad užtenka pakeisti pavardėje esančias nelietuviškas raides lietuviškomis. Tokių asmenvardžių galima matyti ir prezidento dekretuose, kuriais atkuriama ar suteikiama pilietybė. Taip pat galima matyti tokių asmenvardžių mūsų Lietuvos Respublikos piliečių ir anksčiau tapusių piliečiais asmens tapatybės dokumentus. Taip pat yra rašoma, jeigu santuoka yra sudaroma su užsienio valstybės piliečių arba gyjama tėvų pavardė, tai yra kitų valstybių piliečių, jeigu tėvai yra kitų valstybių piliečių. Tai šiuo metu yra perrašomi tik tie rašmenys, kurie yra nelietuviški, tai dviguba V, X ir Q, lotyniško raidino rašmenys, kurių nėra lietuviškajame raidinėje.